Ignalinos rajone sulaikė į Lietuvą besibrovusių 14 migrantų grupę, pasieniečiai 5 iš jų skubiai kvietė medicinos pagalbą. Užsieniečiai skundėsi brutaliu Baltarusijos pareigūnų elgesiu. Po medikų sprendimo 2 neteisėti migrantai antradienį tebe buvo ligoninėje, jų gyvybėms pavojaus nėra. Pirmadienį vasat Vilniaus pasienio rinktinės Puškų pasienio užkardos pareigūnai fiksavo, kaip Ignalinos rajone prakipė fizinį barjerą, tai yra apsauginę tvorą ir koncertiną, iš Baltarusijos į Lietuvą neteisėtai bandė patekti 14 asmenų. Skubiai atvykę į įvykio vietą Puškų užkardos pareigūnai prie pasienos įsibrovelių sulaikė. Paaiškėjo, kad tai buvo 12 vyrų ir 2 moteris. Šį kartą 5 užsieniečiai kalbėjo turintis nusiskundimų dėl sveikatos. Tiek jie, tiek kiti migrantai Lietuvos pasieniečiams skundėsi brutaliu Baltarusijos pareigūnų elgesiu ir pasakojo, kad šie juos mušė ir terorizavo.